Taip, sveiki visi. Toks pranešimas apie muziką. Ir kosmosų sielą. Aš pradėsiu nuo keletos fragmentų, tokių mylimų fragmentų. Paskui pabandysim pasiaiškinti, kaip kosmosų siela atsiskleidžia kaip muzika. Ir kaip apskritai ne muzika, bet kaip pamatinė muzikos struktūra. Taip tariant, šitame pranešime aš pabandysiu parodyti, kad realiai tai, kas kyla iš muzikos, iš pirmųjų muzikinių, štai vat, graikų sampratų, yra tas pats, kas kosmoso siela. Arba kitaip tariant, kosmoso siela yra muzika. Tai aišku, mano mylimas fragmentas yra iš Timajaus, 35b, 36b. Apie kosmoso sielos kūrimą ir dalyjimą, tas gražus matematinis visas pasakojimas, kurį aš perskaitysiu. O daryti jis pradėjo šitai, pirmiausia, nuo visumos atskiria vieną dalį, paskui antrą, du kart didesnę, trečią pusantro kartą didesnę už antrą, tris kart didesnę už pirmą, ketvirtą du kart didesnę už antrą, penktą tris kart didesnę už trečią, šeštą aštuonis kartus didesnę už pirmą, septintą 27 kartus didesnę už pirmą, po to jis pradėjo užpildyti susidariusius dvigubus ir trigubus tarpus. Atskirdamas nuo to paties mišinio vis naujas dalis ir sutalpindamas jas tarp pirmesnių dalių, tokiu būdu, kad kiekviename tarpe būtų po du tarpinius narius, kurių vienas virš tų mažesnių už kraštinių narių tokia jo darinė. Tokia ir virš tų didesnės, o kitas ir virš tų mažesnių kraštinių narių, nusileistų didesnę vienodų dydžių. Šiuo sutvirtinimu dėka atsirado nauji tarpai, 3, 2, 4, 3, 9, 8, pirmesnių tarpų viduje. Tuomet visus keturių trečiųjų tarpus jis užpildė 9/8 tarpais, palikdamas nuo kiekvieno tarpo atskirą tokį ilgio dalį, kad skaičiai padaryti šiais likusiais tarpais visuomet sutiktų vienas su kitu kaip 256 su 240. Na, tai aš manau, kad dauguma absoliučiai žino turbūt šitą gražų fragmentą ir taip toliau. Ir, apie ką jis kalba, tai kas yra vadinama to platoniškoji lambda, ir čia nieko tokio nuostabaus, bet kur čia muzika yra, na tai aišku, čia muzika vienas dalykas, bet kitas dalykas, aišku, kas domina mus, tai domina pirmiausia tarpų visa sistema, tai yra kaip ten tas visas užpildymas yra. Ir čia, aš manau, yra esminis būtent dalykas, kuris atskleidžia, kaip funkcionuoja muzika, kaip funkcionuoja visa muzikos struktūra. Tai aišku, tas visas progresijos, kurių pagrindų yra gaunamas šitas dalykas, tai jos be galo svarbios, bet taip pat mums nemažiau svarbios yra aritmetiniai ir harmoniniai vidurkiai, kurie būtent sudaro tą tarpų esmę. Na, jeigu mes turime dvigubą ar trigubą geometrinę progresiją, tai aritmetinė ir harmoninė vidurkių sistema, užpildanti būtent šitos tarpus, jinai mums gimdo muzikinę visą struktūrą. Tai čia, jeigu taip trumpai, kad būtų aiškiau, tai aišku, geometrinė dvigubą ir trigubą progresijos vienas dalykas, antras dalykas vidurkių gavimas. Tai, kai mes gauname harmoninį vidurkį, jis aišku skiriasi nuo aritmetinio vidurkio. Ir vienas tai yra, mes gauname harmoninį vidurkį kaip 8. Ir mes pasiemam, tarkim, geometrinę sąsąją 6-12. Ir manom surasti vidurkį, tai harmoninį mes randam 8 pagal formulę. O aritmetinį mes randam 9 vėlgi pagal formulę. Ne, tai yra, vienu žodžiu, du skirtingi vidurkiai. Ir šitie vidurkiai, aišku, būtent yra tai, apie ką kalba Platonas, kas sudaro tuos esminius tarpus, kalbant apie platonišką sielą. Na, bet prieš tęsiant toliau, aš dar vieną tokį fragmentą įkišiu, kad būtų aiškiau, nes vėlgi tai apie tos tarpų užpildymus eina kalba. Ir tas fragmentas yra priskiriamas 6a fragmentas Hoffmano ir kitų,
Filolajui, pati ištrauka čia iš Nikomacho harmonijos, bet gal galia netame esmė, jis dažniausiai būtent klasifikuojamas kaip šešija fragmentas. Ir kalba vėlgi apie harmoniją logose ir esminius dalykus. Harmonijos dydis yra silaba ir dioksijan, o dioksijan yra didesnis už silabą pagudo. Nes nuo hipata iki mesa yra silaba, nuo mesa iki neata yra dioksijan, nuo neata iki trita yra dioksijan. O tai, kas yra tarp trita, na, trita vėliau yra kaip paramesa naudojama iš principo. Ir čia aš paėmiau tos terminus, kurie yra iš Barkerio paimti, jie yra tam tikrų neati. Tos dialektų, bet čia aš nesigilinsiu į šitos jau filologinius dalykus, čia aš manau, jūs profesionalai esate, kaip ten kokie, nes šiaip literatūrai rasite mesę ir, man, tai iš ties netę ir panašiai, bet čia nesmė. Taigi, ir mesą yra pagdoma. Silaba yra pitritinė, dioksijan yra hemiolinė, o diapazan yra dvigubas. Todėl harmonija yra penki pagdonai ir du diezis. Dioksijan yra trys apagdonai ir diezis, o silaba yra du apagdonai ir diezis. Tai šita struktūra, kuri yra čia aprašyta Filolajaus fragmente, kaip harmoninė struktūra, jinai yra išaiškiama apagdoma. Aš turiu tokia apagdoniška struktūra. Gražus labai paveiksliukas. Ir vėlgi čia yra vartojami kiti terminai, tai yra diapazona, diapentis ir diapazono terminai, kurie, bent kaip Barkeris aiškinčiai, yra įdomu, nors, tiesą pasakius, jeigu jūs paimsit korpus hipokratikum, tai būtent rasite silabus ir kitus iš terminus, o čia rasite kitas atitikmenis. Tai šitas atitikmenis, kaip aiškina bent Barkeris, jos yra naudojamos filosofų ir matematikų, tai tuo tarpu silabos terminologija yra naudojama muzikantų, aiškinant grojimą lyrą, ir aiškinant būtent naudojantos terminus. Ne. Tai na, aš vėlgi nesiginsiu, kaip vieni terminai keičiami kitais, aš čia daugiau filologinis aspektas, bet kas mums yra įdomu, tai būtent tas platoniškosios sielos vidurio užpildymas. Ir vėlgi matote skaičius, kurie yra šiuo atveju 6, 8, 9 ir 12. Vėlgi mano minėti vidurkiai ir tie vidurkiai leidžia susidaryti būtent diatesarono, diapentės ir diapazono intervalams, kur jeigu mes paimtumėm struktūriškai ir panagrinėtumėm, tai būtent visi šitie intervalai yra sudaryti tam tikrais labai konkrečiais santykiais. Tai yra būtent 4/3 apitritos, 3/2 arba pagdono santykiais ir diapazono santykiais. Na ir aš įdėjau irgi citatą iš Boetzels konsonansinių intervalo aprašymą, tai yra būtent, kad konsonantai jie remiasi esminiais tam tikrais dydžiais ir ne kitais. Tai vadinasi, kitaip tariant, visi konsonansai jie yra dvigubi arba trigubi arba keturgubi, pusantriniai arba tie epitritiniai, reiškia santykiai. Na, čia yra dar ginčas, kuris vyksta su Ptolemaju, ne, nes Ptolemajus išžiūrė dar vieną konsonansinį santykį, bet čia galų gale nesminis tas ginčas yra. Dabar einant prie diapentės ir diastasterono skaitmeninių išaiškų, tai aš jas vėlgi čia nais parašiau. Matome, kad diapazonas yra 192, 216, 204, 3, 2, 5, 6. Na, diapentai dar prisideda 288. Šitų skaičių paaiškinimas, kodėl būtent tokie skaičiai ir muzikos teorijoje jūs rasite labai konkrečius skaičius, ne šiaip atsitiktinis dažniausiai, bet labai aiškus ir konkrečius skaičius. Aš manau, kad labai gražų paaiškinimą tokį paprastą pateikė mums Teonas iš Smirnas, kuris aiškina, kad šie skaičiai būtent gaunami taip. Tai vadinasi, sudaromas oktavas, grinai dauginant vidurkius, nes, kaip aš jums minėjau, 8 ir 9 yra aritmetinis ir harmoninis vidurkis. Tai šiuo atveju vidurkių sandaugos klausimas, vadinasi, yra išvedimas. Išduodant paslaptį, tai aišku, yra dar vienas
paaiškinimą šitų skaičių, kas tiesiogiai plaukia iš geometrinių progresijų. Kitaip tariant, jeigu jūs turėsite geometrinės progresijos ir būtent užpildytus darbus, kaip mums sako Platonas, harmoniniais ir aritmetiniais vidurkiais, tai tokiu atveju jūs natūraliai prieisite prie šitų konkrečių skaičių ir prie jokių kitokių, kitaip tariant, negali būti jokių kitokių skaičių. Tai va, bet čia irgi toksai labai žavus paaiškinimas, kai grinai iš sandaugos harmoninio ir aritmetinio vidurkio gauname aiškų skaičių, kurie būtent priskiriami, reiškia, priskiriami diatesirono ir diatentis intervalams, esminiams konsonansiniams intervalams. Taip, keliaukime toliau. Dabar pereikim prie tetrakordų. Ir tetrakordai tai yra muzikos, graikiškosios muzikos, na ir vėlesnės muzikos iš tikrųjų pagrindas. Tai esminis dalykas yra toksai, kad tetrakordai yra tai, keturios natos, kurių apimtis yra diatesironas. Būtent tai yra pirma ir paskutinė ketvirtoji nata, jinai sudaro diatesironą. Na ir ten dvi vidurinės natos jos gali keistis. Dabar jie yra dviejų tipų. Tai vienas yra konjunkciniai tetrakordai, kurie susijungia, reiškia, su nata kartu. Kiti yra disjunkciniai tetrakordai, kurie išsiskiria ir būtent, kitaip tariant, yra vienas tetrakordas ir kitas tetrakordas ir tada skirtis tarp jų jinai yra būtent epogdoninė arba, kitaip tariant, toninė skirtis. Tai toksai, na ir plus, aišku, pavadinimai, tai čia irgi, kad kiekviena tetrakordų nata turi savo pavadinimą, tada pavadinimas rašomas ir priskiriamas tetrakordui ir, kitaip tariant, tada labai aišku, kad tokio tetrakordo, tokia nata, nežiūrė tokį pavadinimą. Tai va, dabar pirminė sistema graikiškoji, jinai būtent susidarė iš dviejų tetrakordų. Tai yra iki ketvirto amžiaus. Vėliau buvo jau pridėti dar du tetrakordai ir buvo įvesta dar viena papildoma atraminė nata. Būtent specialiai tam jinai buvo padaryta, kad būtų apimtimi sudaryti du diapazoną. Nes pirminė sistema, kuri apima du tetrakordus plus toną, tai jinai apima tik tai vieną diapazoną. Vadinasi, vėlesnė sistema, kuri pridėjo dar du tetrakordus, tai jinai, reiškia, mums duoda du diapazonus. Na ir šalia to gimsta taip pat ir mažoji sistema, nes ta keturių tetrakordų sistema vadinamoji didžioji tobula sistema ir plus atsiranda taip pat mažoji tobula sistema. Bet dabar, jeigu mes paimsime tą pirminę sistemą, tetrakordinę, tai čia aš manau labai gerai matosi šitoje schemai, kurią aš papaišiau truputį, tai yra, kad mes turime vieną tetrakordą, tai yra mezono tetrakordą, tada turime tono skirtį, pagdono skirtį, tada mes turime antrą tetrakordą, kuris yra būtent viršutinis tetrakordas. Na ir natas aš kaip. Jeigu jūs atkreipsite, aišku, dėmesį į šitą struktūrą, tai ne kokia kita struktūra, kaip paveikslėlis, kurį aš jums rodžiau pačioj pradžioj. Na ir kad būtų aiškiau, aš paprasčiausiai grįšiu į jį. Ir šitas paveikslė. Vadinasi, jeigu mes turime schematiškai, mes turime vieną tetrakordą, mes turime kitą tetrakordą, mes turime dar vidurio pagrindą. Vadinasi, visa muzikos struktūra iš principo, kuri yra graikiškoji, jinai remiasi šito principu. Tai grįžtumėm gal dabar prie tetrakordų. Kitaip tariant, šitoj sistemai, kuri tampa graikiškojo muzikos pagrindu, yra nekas kita, kaip štai visas šitas epogdoniškas principas, kas yra aprašyta platoniškoje sielos konstrukcijoje. Dabar čia įdėjau dar, kad paaiškinti truputį papildomą tetrakordo atsiradimą. Jeigu mes žiūrėsime šitą dalį, tai mes pamatysime būtent keturių tetrakordų sistemą, jos papildomą šitą natą. Ir realiai mes turime didžiąją tobulą sistemą. Mes turime vieną tetrakordą, kuris yra konjunkcijos, jūs matote, kad jis yra sujungtas.
Tada mes turime štai jau antrą mikrofoną, kuris, reiškia, jau yra disjunkcija su pakoreinančia, čia yra toma. Ponas, tada mes turime vėlgi du konjunkcijos mikrofonus. Tai yra keturių mikrofonų sistema, kurią paskui greikai iš tikrųjų jie naudoja kosmologiniams aiškinimams, jie naudoja labai plačiai, būtent šitų keturių nebėdėjo, bet keturių mikrofonų sistema. Jeigu jūs pasižiūrėsite kosmologinės knygas, tai būtent ten štai šita sistema aiškinama ir naudojama sferų. Na ir trumpai paaiškinsiu, jeigu dar papildomai, kas ta mažoji sistema. Tai jeigu mes keliausime nuo pačios čia, mes gauname vieną mikrofoną, antrą mikrofoną, ir tada perėjome štai trečias mikrofonas. Jau matome mes, net visi yra pirmasis dalykas, kurį darysime. Ir iš esmės čia pasibaigėme su mažai sistema, mažoji kultūros sistema. Dabar šitų pagrindų. Šitų pagrindų, tetrakordinio mąstymo pagrindų, yra gaunami genusai, rūšys arba, mes lietuvių kalboje sakome, dermės. Na ir tų dermių pagrindų reikia sakyti, kad yra gaunamas dermės, tai visokios dorinės, jonės ir panašiai. Tai vėlgi čia yra du principai tokie, kad susidaro diatoninės, enharmoninės ir chromatinės dermės, ir tada, aišku, diatoninės dermės pagrindai, taip visiškai nesiplečiant, kuri yra, reiškia, apiknoninė šiuo atveju dermė, yra išvedamos tos tobulos dermės, kurias aprašo Platonas savo valstybėje, tai yra doriniai, reiškia, stamės, joniniai, paskui kitos prastesnės, ne tos dermės atvinišiai. Tai tiek turbūt aš norėjau pasakyti šiandien. Viskas ar būtų klausimas. Ačiū labai. Aš laikus ir muziką ir skaičius ir filosofams, ir pamatams, ir matematikams, ir ką veikti, man. Jeigu turite klausimų, tai arba patikslinimų nuomonę, tiesiog pastebėjimų prašymą. Ir man tas svarbesnis, tai kosmoso siela, tai graikų muzikos pagrindas. Ir mintis yra ta, kad platoniško išdavo kosmoso siela, ne tą pasaulio sielą, tai buvo vaizduota, cituota, aprašymas. Tai reikia suprasti, kad Platonas, kalbėdamas būtent Decimalium, kuris pavadinamas, pavadinamas vardu, pasaulio sielai suteikia muzikinės harmonijos struktūrą. Žodžiu, ne todėl, kad pasaulio siela, bet tarkim tas mintis atspindėti yra astronomiškai. Muzikos teorija, veikia muzikos teorija, bet čia, žodžiu, kitaip tariant, galima atrasti, kaip čia muzikos teorija, ne, kaip pasaulio sielos paveikslo pagrindas. Ar yra kažkokia astronominė tikrovė, kurie įdėjo tradicinė, kurie irgi turi panašią rezonuotę. Aš nemanau, žinokit, Tatjana, kad galima būtų apversti, nes kodėl? Kosmoso siela, kurią aš manau, Platonas iš tikrųjų ne pats sukūrė, o perima, tai vienas dalykas. Kosmoso siela, jinai turi labai aišku matematinį ontologinį pagrindą, kuris iš principo išreiškiamas per matematinės ir muzikinės struktūras. Tai vadinasi, ta teorija, kuri yra atrandama, kaip sakytų senovės graikai, jie yra būtent atranda, kaip funkcionuoja kosmoso siela. Tai šiuo atveju ne teorinės išmąstymas ateina pirma, bet kitaip tariant, teorinis atradimas to dalyko ateina paskui. Ir siela jinai vis tiek sukurta prieš bet ką. Tai šiuo atveju. Kaip matuojama, kaip fiksuojama pasaulis sielos matymas? Labai paprastai, būtent šita vat harmoninė visa sąranga ir viskas. Ir
praktiškai, jeigu mes pradėsim pildyti na, platoniškos lambdos tarpus, o ką mes ir padarėm iš principo dabar, ir pradėsim pildyti ir dar pratesinėti visas geometrinės progresijas ir panašiai, mes gaunam labai nuostabią iš tikrųjų gražią matematinę struktūrą, kuri ne tik atitinka šiaip ir va, taip harmoniškai yra sudėliota, bet jinai iš principo, jeigu žvelgiant giliau, jinai atitinka natas, natų santykius ir na, dar kai kurios aspektus, apie kuriuos aš nemėgiausiu. Tikimo, kad ta harmonijos santvarka, ne harmonijos sistema, jie atsiranda ne iš kurdos, o, kažkai, kokiu būdu jie atitinka pasaulio sielos. Pasaulio siela, kaip jie aprašo Platonas, yra pagrindas iš principo muzikų. Tai yra muzikinė struktūra, muzikinė brūkšnelis matematinė, na ir mes pridėtume astronominę taip pat struktūrą. Labai konkreti, labai aiškiai ir labai gražiai matematiškai išreikšta. Galima sugroti pasaulio sielą. Aš negaliu sugroti ant šito pianino pasaulio sielos, dėl vienos priežasties jis yra neteisingoje dermėje. Aš galiu pasakyti natas, kaip jos turi skambėti, aš galiu pasakyti hercų dažnius, kaip jie turi skambėti, aš galiu visą šitą padaryti, bet šitas pianinas blogai suderina. Atsiprašau. Aš norėjau irgi iš akustinio klausimą. Žodžiu, kai buvo tos matematinės išraiškos, ten jaučiu, kad per tetrakordų būtinai yra 6 ir 8, tai vadinasi tonas. Bet o kaip yra su mikso vienine derme? 8 ir 9. 8 ir 9. Jo, tai yra 9 ir 8 santykis, apagdoninis santykis, kuris yra priskiriamas būtent tono santykiu. Žodžiu, kaip visos tos dabar žinomos kinos greitų termės, jos visos atsidėtis. Ne, čia kalba, bendroj sumoj taip, jeigu mes neapsibrieštų, jeigu mes darytum platų spektrą. Kitaip tariant, jeigu mes būtent tą geometrinę progresiją tada pratestam, mes galėtum surasti visas tas. Bet realiai esminis dalykas yra toksai, kad pasaulio siela, kaip po tokia struktūriškai, jinai remiasi konsonanso pagrindu, būtent šitų konsonanso pagrindu. Ir visas išdėstymas, jisai yra konsonansinis, labai konkrečiai būtent per šitų intervalų dalykų. Paskui atsiranda disonansai ir disonansai, tiesą pasakius, jie vaidina labai svarbią reikšmę ir sąskambiuose yra disonansiškumo, nes pas epagdono jau tonas iš principo yra disonansinis, ne? Bet pati struktūra, kuri yra pateikiama, jinai yra labai aiškiai ir akivaizdžiai konsonansinė, būtent štai va šito harmonijų pavyzdžiui. O jeigu dar grįžtant prie derinimo, jeigu yra, pavyzdžiui, norėtų. Nu, sakome, čia dėl operacijos netinkas vienintas, jeigu norėtume formą kažkokią tai reikėtų įsiverinti, tai pavadėti iš kur derinimų, tos santykius išteiškant ant pradėjimą. Ne, reikėtų derinti būtent pagal geometrinės progresijos hercų atitikimą. Ačiū. Ačiū labai.